Yra toks Almantas, jis šėlo kokain klube girtas imtimiai kabinėjosi prie panelių. Gal galite išdurti, kad viena iš panelių parašė ant jo pareiškimą arba kad skambina vienas iš merginų vaikinas. Turėtumėt lengvai išdurt, nes jis yra didelis merginų dėmesio ieškotojas. Ir save laiko Kazanovo, dirba servizę. Tai gal galim paskambit, kad jisai yra kviečiamas į policijos komisariatą. Dėl to, kad jam yra parašytas kaltinimas. Galim. Darius, ne? Almatas. Tai nukopink man. Iš kokio miesto esi? Klaipėda? Labas vakaras. Labas vakaras. Iš Vilniaus vyriausios komisariato skambina jums. Pareigūnas Almantas. Sakykit dabar, gavom pareiškimą jūsų vardu dėl kabinėjimosi prie nepilnamečių. Kaip? Jūs šį savaitgalį buvote kokain klube, ar ne? Buvau. Mhm. Ir viena iš lankytojų tiesiog parašė pareiškimą būtent Almantui. Ponui Almantui dėl kabinėjimuose arba seksualinio priekabiavimo prie jos. Dėl patikros ir tikslesnio patikrinimo mums reikėtų susiekti su jumis, mes tai darom pirmą kartą dabar telefonu. Rytoj reikėtų, kad jūs atvyktumėt pas mus į komisariatą, ar 9 ryte jūs galėtumėt atvažiuoti pas mus į... Kad aš Vilniuje būnu. O kada būnat? Darbą, bet nežinau kada, kai įsiunčia į Vilnių, bet tai čia... Retas atvejis. Nu, supratau. Ir šiaip dėl to dalykas... Jūs suprantat, visų pirma, nusiraminkit. Nieks jūsų per daug dabar nekaltina, mes gavom tik pirminę informaciją, mes norim patikrinti. Kartais būna ir klaidingos informacijos. Dėl šito čia aš galiu būti labai ramus, nes yra daug liudininkų visokių, tai čia taip pat aš buvau su draugais ir ten yra viskas labai, kaip sakant, savo vietai bus. Na... Pareiškime mes, taip galėtumėm pasakyti, aš dėja negaliu atskleisti vardo merginos, nes tai yra konfidencialinė informacija. Aš žinau, aš su viena bendravau, nes draugas prirodė. Jo, jį minėjo, kad jūs buvote išgėręs ir pernelyg kabinėjotės prie jos, kaip čia pasakyti. Na, aš nepavadinčiau tą kabinėjimą, jeigu pasiūlai panelį išgerti prie baro, jį malonį atsisako ir neįmi šoną, tai nežinau, kas jį per kabinėjimąsi. Na, ponas Almantai, suprantat, kad jūsų pasakymas dabar man tikrai didelės įtakos neturi ir viską, ką jūs galite pasakyti po to, žinot, gali būti panaudota prieš jūs. Tai dėl tokio atviro pasakymo aš siūlyčiau jums susilaikyti ir tiesiog atvykti pas mus į komisariatą ir parašyti visų pirma pasiaiškinimą. O po to, ar mergina atsiims pareiškimą ar ne, čia priklauso nuo jos. Bet mums, kad reikia susitikti... Kad mums reikia... Tai galime mes perkelti į kitur? Molėtose, drąsiai. Molėtose, ar ne? Taip. Tai kada Molėtose galėtumėt apsilankyti? Bet kada. Bet kada. O jūs ten turite gal pažįstamų, kad labai norite Molėtus? Ne, tai aš Molėtose gyvenu. Aš suprantu, kad jis gyvena, bet žinai kaip... Aš Vilniuje nebūna, aš Vilniuje, nežinau, retas atvejis, kaip atvažiuoju. Nu, savaitgalį, kaip suprantame, buvai Vilniuje. Tai jo, aš įtų buvau, bet tai čia buvo pertvarka mėnesis laiko, kai minimu na to Vilniaus. Man, žinok, neįdomu. Man svarbu paimti iš tavęs pareiškimą, ta prasme, tavo raštinį atsakymą ir pasiaiškinimą galų gale. Nes tu supranti, kad... Sakau, Molėtas nesakau, galiu. Vilniuje aš nebūnu. Reikės ir būsi. Jeigu negali, atvažiuosim, paimsim. Tai gerai tada, nes kitaip viršininkas neišlys manęs. Bet ar tu supranti, kas grėsia tau už šį seksualinį priekabiavimą? Aš galiu pažiūrėti, beje, kolegos paklausiu. Aš žinau, man nereikia tą sakyti. Kestuti, gali pasižiūrėti, ką pagal baudžiamąjį kodeksą kabinėjimasis. Seksualinis priekabiavimas... Neblaivaus asmenų. Čia BK 106 straipsnis. Taip, BK. Yra 2 metai liktinai arba bauda. Kokia bauda? Nu, bauda tai nuo 1000 iki 4000 litų priklauso nuo sunkumo.
Ponas, ar jūs girdėjote, ar man reikia pakartoti? O tu sakai, kad ta pusė, jinai yra ir medicininė turi, kad turi mėlynių ir buvo smurto žymės yra. Dar smurto žymės, aš šito nemačiau. Galima pasižiūrėti bylą? Patneškite, prašau. O, ponas Almantai, šitą buvo praleidęs. Tai jūs rytoj pats atvyksit, ar mums atvažiuot pasiimti jūsų? O kas čia kalba tiksliau? Mes jau prisistatėm. Komisaras Algirdas Ivaškevičius. Jums gali nepatarinėti niekas, nei draugas, nei advokatas kol kas. Tiesiog mums reikia pirmo susitikti, tai yra. Mes parodysime jums pareiškimą su parašai, su nuotraukom. Ir komisaras, kuriam tu komisariatu dirbi? Trečiam. Laisvės prospektas 60, taip. A ne, komisaras jungia numerių neskamna ir po darbo. Na, mes dirbam, kaip suprantate, ilgiau. Iki 23 valandos, taip. Baigtų nesamnišnykės, gerai žmogau. Atsipeikė kiekvieną kartą. Atsipeikės. Ačiū šaukimo žmogui ir atsipeikė. Tai mes šaukiam tave telefonu. Koks šaukimas gali būti telefonu, žmogau? Ar tu įsivaizduoji, bent kas yra policijos darbas? Taip, aš jau dirbu 10 metų. A ne, nutečiu žmogui oficialų šaukimą. Oficialus skambutis dabar tau. Oficialus šaukimas telefonu. Tai yra praktika, kurią jau vartojame 2 metus. Aha. Taip, ponas Almantai. Kas atvyksta telefonu, tu man papasakai? Jau mes kalbame apie 6 minutes ir viską aš tau supasakoju. Jeigu tu dar keliasi balsą, mes atvažiuosim tavęs paimt. Žmogau. Taip, aš ne gyvūnas. Aš ir sakau, kad žmogau. Atsiūs man šaukimą ir atvyksta. Koks jūsų adresas? Koks adresas, tai jeigu žinai vardą pavardę, susirasi per KDB adresą. Gerai, susirasiu, bet šiandien atvažiuosi. Nariskas, važiuok. Almantuk, nusiramink, dieve man. Čia draugas jo, čia draugas jo. Draugas, ar ne? Draugas, blėsiu jo. Specialistas toksai. Susidūręs, matyt, ne kartą yra, žinai. Jo, viskas žino. Jūs užregistravo Jonas, man atrodo, iš užsienio, nes prirašė daug visokiausių dalykų. Nu kaip, gal net ne iš užsienio, nes realiai žino. Turi tokią draugą Jono vardu. Nu tai va, tai čia Jonui, nuo jo linkėjimai. Taip, nuo jo linkėjimai, sakė, kad šį savaitgalį buvai klube, ten prisidirbai kažką. Viską apie tave papasako, žinok, o mes papasakojom. Kitaip. Labai malonu, čia iš tikrųjų labai buvo netikėta staigmena. Tai mes žinok to ir siekiam, kad šiek tiek suparinto, o ne kad... Kad apsidžiaugtum. Labai liko nustebęs atvirai pasakęs, labai malonai iš jūsų pusės. Gerai, Almantai, linkėjimai tavo ir neužsikabink taip už moterų.